Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. A naszym gościem jest dzisiaj Kęstutis Daukšis, poseł na Sejm, wiceprezes Partii Pracy, szef Komisji do Spraw Energii w Sejmie. Dzień dobry, labas rytas. Labas rytas. Atkurtos Lietuvos nepriklausomybės gimtadienis šiemet paminėtas ypatingomis sąlygomis, kyla pagristų baimių ir Lietuvai, Rusijos prezidentui Putinui pradėjus agresyvius veiksmus prieš Ukrainą. Taip ar ne? Na, tai iš tikrųjų, tai įvykiai Ukrainoje Krymas konkrečiai yra signalas rimtas, kad Rusijoje kyla banga revanšizmo matyti ir noro grįžti prie senų sienų. Ir tai labai rimtas signalas visiems, visoms valstybėms, ne tik Lietuvai, visom Baltijos valstybėm, Lenkijai ir visom tam naujais, ta prasme, išėjusiems iš bloko Rusijos, iš Tarybų sąjungos bloko valstybėms. Bet Baltijos valstybėms didžiausiai. Ypatingai, taip. Tuo tarpu, kaip rašo šiandien verslo žinios, rietenos Lietuvos valdžios viršūnėse džiugina Kremlių? Ne, tai... Bent kokie nesutarimai, ar šeimoje būtų, ar bendruomenėje, ar valstybėje, tai kitų interesams geriau nuo to, kad ten nėra sutarimo. Tai šiuo atveju, jeigu dėl ko nors valdžia nesutartų, tai būtų blogai. Vakar Seimo pirmininkė, jūsų partijos pirmininkė Graužinienė, kalbėdama Seime, netiesiogiai gėlė valstybės vadovai, prezidentei. Na, aš iš tikrųjų nenorėčiau komentuotų dalykų ir Seimo pirmininkė tikiu žino, ką daro ir pasako tai, ką jinai galvoja ir tikiuosi, kad Lietuvos tarp valstybiniam santykiams tai tikrai niekada nesilieps. O vidaus, tikitės, kad išgirs prezidentę, kai kalbėjau su partijos pirmininkė Graužinė, kad valstybės viduje dirbtinai neturime iškoti priešų, skleisti gandų ir kursyti nesantaiką vardan asmeninių interesų ir rinkiminių kovų. Na, bet taip iš tikrųjų ir reikėtų daryti, nesvarbu, kad šitų rinkimų būna prezidento kas 5 metai, Seimo kas 4 metai, europarlamentas, tai jeigu rinkiminė retorika naudot valstybės valdyme visą laiką, tai natūralu, kad tada valstybė neturės kada gyventi savo tikro gyvenimo. Tai visom valdžioms reikia tai supras. Prezidentė vakar nenorėjo komentuoti šitų žodžių Graužinė, nes... Aš irgi negaliu komentuoti, prezidentės nenoriu komentuoti. Supratau, bet ir vis tik video vakar vėl buvo įtinės, kaip kasmet su šūkiu Lietuva lietuviams. Kaip jums tai pati? Tai, ta prasme, aš už tai, kad įtinės būtų ir kad lietuvių tauta, lietuvių visuomenė vienintus įrodytų savo pasiryžimą, savo valstybę ginti. O kaip dėl šūkio? O šūkį iš tikrųjų, aš galvoju, čia gal jaunystės, ta prasme, dar į jaunystės tokios šūkiai, kurie kartais gali ir kitų tautų žmonės, kurie gyvena Lietuva, šiek tiek ir stebinti arba nervinti, bet aš tikrai tikiuosi, kad tas šūkis yra nukreiptas pirmiausia lietuviams, kad jie turi savo valstybę prižiūrėti ir tvarkytis. Ir ta prasme, tas šūkis skelbiamas, o ne ta prasme, kad reikia kažkam, tai žinai, kažkaip tai kiti blogesnė už Lietuvos. Bet jūsų manimo reikalingi tokie šūkiai būtent COVID-19 dieną per eitinės? Na, aš nežinau, ar jie reikalingi būtent tokie šūkiai. Aš už patį principą, kad tauta, kad nacija, kad žmonės turėtų savo valstybę prižiūrėti ir matyti, tas dalykas turi būti. O šūkis, aš tikiu, kad šūkis, jisai užaugs per tą laiką, per vieną kitus. Bet niekad nesikeičia tas šūkis. Nebus netinkamas kitiems Lietuvos gyventojams, ne tik tais Lietuvos. Ir bus vieta ir kitiems. Bus rasta ir visiems kitiems, taip. Gerai, keičiam temą darbo partijoje. Apsigalvojo ir juos į rinkimus ves ne Gedvilas Uspaskichas. Kodėl? Na, tai iš tikrųjų Viktoras yra partijos įkūrėjas ir lyderis, vienas iš lyderių. Bet pirma nenorėjo, sakė, kad nenorėjo. Tai natūralu, kad partija jį kalbėjo, kad jis eitų. Kokie buvo argumentai? Ir argumentai yra tie, kad iš tikrųjų tai jisai ir sustiprina komandą ir iš turi patyrimą Europos parlamente ir galų gale turi patyrimą politinė veikla ir jam per anksti būti kažkur, tai žinai, atostogauti tą pasmę į partiją. Bet kodėl būtent dabar jūs taip pakalbėjote o prieš tai, kad jisai nekandidatuotų pasikeitę jūsų partijos? Todėl, kad ilgą laiką jis iš tikrųjų labai argumentuotai sakė, kodėl jis nenorėtų eiti, bet o dabar argumentai jau iš... Ta prasme, bet mūsų argumentai buvo stipresni.
Ir dabar Uspaskichas yra pirmas numeris. Tai pirmas numeris. Gedvilas, kuris buvo pirmas, dabar yra antras. O jūs esate trečias. Taip jau šiandien. Kiek tikitės iš vis gauti mandatų? Visus, kur gausim, visi bus mūsų. Nu taip, bet realiai kiek jūs tikitės? Kiek darbo negaliu pasakyti, tikisi? Negaliu prognozuoti, iš tikrųjų mes tikimės ne vieno mandato, bet kiek jau bus ar du ar trys, tai čia jau kitas reikalas. Jūsų partijos taryboje buvo apsvarstyti ir prezidentės Grybauskaitės pareiškimai, kad partijos vadovams įtaką gali daryti Rusijos vadovybė. Taip, buvo ir mes priėmėm tam tikrą kreipimąsi ir rezoliuciją. Ir aš manau, kad iš tikrųjų nu, tokius žodžius, kuriuos pasakė prezidentė apie mūsų partiją, apie mūsų partijos vadovybę galų galę, jeigu jie yra visiškai be pagrindo, kol kas mes to pagrindo nematom, tai yra nu, tiesiog tų visų darbo partijos narių įžeidimas ir Lietuvos bendruomenės įžeidimas. Iki kovo 14 dienos laukiate prezidentės paaiškinimo, taip? Taip. Kodėl būtent iki 14 dienos? Aš nežinau, taip valdančioji koalicija taip sutarė ir mūsų koalicijos partneriai tam pritarė, tai iš tokio termino nusistatė. Liko dvi dienas. Tai ta prasme, nu, tai yra ne mano komentarų reikia. Dvi dienas liko. Ko laukitės prezidentės? Kokiu paaiškinimu? Nu, arba bus faktai kažkokiu, tai arba tai reikėtų atsiprašyti tada bent jau. Ta prasme, jums pakaks atsiprašymo tokio, kokio atsiprašymo jūs lauktumėt? Normalus atsiprašymo, ta prasme, nu, gal žmogus pasikaršiavo, galbūt ne dar kas nors, bet aš dabar nenoriu aš komentuoti, tai yra normalus bendražmogiškas bendravimas, maža kas ką, apie ką gali pasakyti, bet jeigu tai yra, nu širdžiai atsiprašymo dėl to, taigi niekas paskampyčių nelaiko. O jeigu nebus atsiprašymo, tada? Nežinau, tada žiūrėsim, kas bus. Aha, o į teismą tiesiogiai nesikreipiama dėl prezidento, tai pas mus? Nu, aš nežinau, tai mes turim laiko ir turim visokių galimybių ir iš tikrųjų tai nemanom, kad viską reikia bėgti iš karto teismą spręsti. Ta prasme, yra normalūs reikalai, kuriuos reikia normaliai spręsti. Žodžiu, kokių žingsnių galite imtis labiau politinių ar teisinių? Mes savo rezoliuciją numatėm, pirmiausia, aišku, politinius, bet ir teisinius. O politiniai žingsniai tai kokie būtų? Na, įvairūs tai yra ir tam tikros. Pirmiausia, tai mes paprašėm, paaiškinti mums situaciją ir atsiprašyti. Rezoliucija yra rašoma, kokie politiniai žingsniai? Ne, nerašoma, nes tai yra, nu, jie gali būti įvairūs tai žingsniai, ir štai mes ir negalim išvardinti dabar viską, ko mes jums. O teisiniai žingsniai? O teisiniai, nu, tai aišku, tai, ta prasme, teisiniai žingsniai tai yra, kada kreipiesi teismą arba organizuoti tam tikrą komisiją, kuri tirtų tą įvykį ir kitus dalykus. Jūs turite omeny Seimo komisiją, kuri galėtų tirti, taip? Taip. Tokia laikinai vėl Seimo komisija, kuri ką? Tirtų nu, aš tikiuosi, kad nereikės nieko tirti ir kad tas dalykas įsispręs ir nugalės žmogniški dalykai, o nenoras prieš rinkimus vieną ar kitą partiją pažeminti ar kaip mes kai padaryti. Nes mes suprantam, kad yra konkurencija ir tarp kandidatų į prezidentus ir kad veikiančiam prezidentui yra nu, vis tiek daugiau galimybių konkuruoti ir būtų gerai, kad tos galimybės nebūtų išnaudojamos na tokiai vat, ne visai, sakyčiau, aiškiai politiniai kovai. To labiau, kad dabar kova yra dėl antro turo, kas pateks į tą antrą tai, turą. Be bejonės, žinai, ir sakau, nu, reikėtų šiek tiek atskirti rinkimus nuo valstybės valdymo, nes negerai, kada nėra tokio draugiškos išnekėjimo tarp paskirų valdžios šakų, tuo labiau turint omeny iškilusias problemas ir ta prasme Rusijos padidėjusią grėsmę ir galų galia mūsų ekonomika dar neatsigavo. Ir žmonės nepajautė, kad jiems čia geriau kas nors po tos krizės. Tuos dalykus reikia spręsti, o ne ambicijas, kurias nors. Nes ambicijos yra viskas gerai, jos naudingos, kada jos veda į tikslą, bet kartais reikia ir pasirūpinti ta prasme visuomenė. O jūsų kandidatas Paulauskas turi realių šansų patekti į antrą turą? Aš manau, kad taip. Kodėl jūs taip manote? Nu, aš, su prasme, dalyvau daugelį sutikimų, esu rinkėjas ir iš tikrųjų, jisai, su prasme, palaikomas yra žmonių, žmonės ateina, sutinka, šnekasi ir atsimena ir jo, su prasme, nuveiktus darbus ir jisai realiai moka, žino, kaip yra valstybės valdymas, ne naujoka šitą vietą. Aš manau, kad turi daug šansų. O parašus jis jau surinko, nes Tomaševskis jau 40 tūkstančių surinko su Paulauskas. Aš nebejoju, kad tikrai surinks ir gal šiek tiek dar daugiau. O gal ir daugiau. Daugiau negu 20 tūkstančių, daugiau negu 40 tūkstančių. Aš galvoju, kad daugiau negu 40 tūkstančių. Bet dar renka, taip? Dar... Kiek aš žinau, tai jau yra surinkta
kelis kartus daugiau negu reikia, bet, ta prasme, gal bent du kartus daugiau negu reikia, bet dar aš nežinau, kiek dabar tas rinkimas truks. Uh-huh. Bet dėl antro turo patekimo į antro turą, tai didžiausias konkurentas būtų Balčytis jums, taip? Aš nežinau, aš manau, kad... O gal Tomaševskis? Kad, ta prasme, į antrą turą Artūras Paulauskas pateks, o nukonkuruos visas kitas kandidatas. Uh-huh. O ko jūs geresnė? Ko jūs jūsų kandidatas yra geresnis? Nu, aš jau sakiau, jūs turi žemtą valstybės valdymą patirtį, ta pasme, yra Seimo pirmininko. Balčytis irgi turi. Ilgai buvęs, yra ėjęs prezidento pareigas, yra žmogus, kuris neišoma kažkur. Bet jūsų partijų naujokas. Na, tai visi mes kažką taip buvom partijų naujokai, aš irgi prieš 10 metų buvau partijų naujokas. Bet prieš 10 metų, jisai prieš 2 metus naujokas. Mes, susijungiam ir dabar jisai to pasme savo partiją, tai nenaujokas. Ir kada mes susijungiam, tai susijungia partijos, neskiriai kaip nors kas nors. Bet atėjo. Iš tos buvusios partijos Palosko, tai nieko jūsų partijoje neliko. Ne, kodėl jūs taip sakot, tai tikrai tie daug nuoširdžių gerų žmonių ir susijungiam ir kai kuriuose rajonuose, tai prasme, labai ženkliai pasipildė mūsų skyriai, kai kuriuose mažiau, nu, visai buvo. Buvo kaip dalis žmonių kažkur tinėjo į politiką toliau, bet aš manau, kad tai buvo teisingas žingsnis. Mhm. Gerai, o kas bus toliau su referendumu dėl žemės pardavimo užsieniečiams? Ar bus atidėtas ar ne? Tai aš asmeniškai galvoju, kad referendumas turėtų vykti kartu su antro turu. Prezidento rinkimu. Prezidento, reiškia 25 dieną gegužės. Taip. Butkevičius pasakė, kad laikantis įstatymų normų neįmanoma referendumus rengti draugę su Europos parlamento rinkimais. Tai aš sakau, kaip aš asmeniškai galvoju. Dabar, kadangi ten yra teisinių klausimų, ypač vienas klausimas yra, kurį reikėtų, antras, man atrodo, klausimas referendumų iškeltas, kurį reikėtų labiau teisiškai panagrinėti, nes ten yra visokių kolizijų, tai koalicija nusprendė, kad reikia teisės ekspertus pasikeisti į pagalbą, ir ta natūraliai, kaip ir mes nekėjame susijimą, pirmininkai nesigauna. Tada ten nespėja tiesiog. Tada 25 gegužės dieną tiesiog nesigauna. Tada nespėja. Tai va, dabar čia klausimas. O viršalio 29 dieną pasigauna, ar ne? Vis... Viršalio 29, taip, užtat ir buvo pasiūlyti tokia data, žinai. Bet aš galvoju, kad du dalykai, kad vienas dalykas, tai reikia daryti viską ir stengtis, kad būtų 25 dienai. No, ir ekspertai galėtų pasitengti, ir Seimas galėtų pasitengti. Antras dalykas, jeigu tas nepavyks, tai tikiu, kad ateis žmonės ir į tą antrą referendumą ir ta prasme įvyks. Gerai, betgi politinėje taryboje, jūs priklausote, jūs einate tą politinę tarybą? Ta prasme ne. Ne. Bet ten buvo priimtas bendras sprendimas, kad referendumas įvyks birželio 29 dieną ir paskui jūsų partijos pirmininkė, Seimo pirmininkė, pakeitė nuomonį ir pasakė, kad jis būtų nieko, neturėtų nieko prieš, jeigu jis referendumas įvyktų. Tai ta prasme, aš jau paaiškinau, kodėl taip yra tas priimtas sprendimas, dėl to, kad jis žiūrėjo tai, kad reikia tam teisininkų pagalbos, reikia jų išvadų, tai politinė taryba, man tai buvo pasakyta, priėmė tokį sprendimą, bet jeigu tiek teisininkai, tiek Seimas pasistengtų grįžčiau, ko gero būtų galima ir 25, bet tai aišku labai jau įtemptas grafikas. Mm. O kada bus sprendimas dėl atominės jėgainės? Aš tikiuosi, kad tai, ką dabar daro vyriausybė ir ką daro energetikos ministras, o ką jie daro? Tie dabar praktiškai inventorizuoja visus darbus, kurie buvo nuveikti, nenuveikti praeitos vyriausybės, ir ten daug darbų yra, kurie nebuvo padaryti. Bet žiūrėkite, kiek jie laiko inventorizuoja visus darbus. Bet ir projektą, žinokit, šiandien, ta prasme, nenusipirkti ten kokį nors kosmetikos fabrikėlį pastatyti ar dar ką nors, tai yra iš tikrųjų rimtas projektas. Ir kainuotis, tai kada jau bus sprendimas? Kainuojantis milijardus, ir kiek aš dabar žinau, ta situacija vyksta jau visos ministerijos, visi partneriai turi užduotis, ta prasme, ką jie turi padaryti. Aš labai tikiuosi, kad tiek Estai, tiek Latvijai išliks mūsų partneriai iš to atominiai elektriniai. Ir tada, nu, vėliausiai, aš galvoju, gegužės mėnesio pabaigoj vyriausybė ras pasakys sprendimą, kaip kas atrodys. Kaip bus investuojama, kokie bus, tu prasme, dalys, kada pradėsim statyti, ar pradėsim statyti galų galę. Nes jau reikia apsispręsti, iš tikrųjų. Iš tikrųjų jau reikia apsispręsti. Taip. Iš tikrųjų jau seniai laikas apsispręsti, taip? Na, ne, aš labai, ta prasme, iš tikrųjų labai palaikau ministrą tame, kai jis sako, kad mes atėję neradom nuo tų esminių dalykų padarytų ūkiškų, kur susitarimai, apsvarstymai, planai. Buvo. Sprendimas buvo padarytas, bet jisai buvo per galvą, ta prasme. Namų darbai nepadaryti. O čia toks didelis investicijos projektas, kad jį reikia sutvarkyti, nes paskui gali labai pralošti. Tai aš tikiu, kad šita vyriausybė padarys viską, kad, na, jau būtų sprendimas argumentuotas.
viskas. Uh-huh. Darom dėl to, arba darom, nedarom dėl to. Ir tada būtų viskas labai logiška. Aš taip galvoju. Ačiū Slavai už pokalbį. Geros dienos. Jums irgi geros dienos. A našim gostim Vladislavas Daukšys, posėdis Seimo, partijos frakcija, šef komisijos prav energijos, Seime.